Senhora. Vertinant nuosprendį tėvą ir savo sūnų, be galo yra sudėtinga, bet manau, kad skusime tą nuosprendį, kadangi Lietuvoje ne vienas atvejis, kad už keletą žmonių nužudimą, tai duoda 8-6 metus ar dar mažiau. Taip darė, jūs žinot motyvus? Ne, ačiū šis tas klausimas, nesakysiu, kad man buvo, manau, kad jis atskaičiu.